kas čia, Rikutė biški nejauku, ne? Žiūrėk, kaip dreba, pažiūrėk, kaip jis bijo. Jis jau kaip dreba, mano šuniukas. Žiūrėk, kaip dreba. Mes važiuojam dabar į parduotuvę, mums reikia susipirkti šuniukui visą jo krepšelį. Tai yra pirmo šuniuko prekės, nes mums labai labai daug to, ko trūksta. Nu va, atvažiavom. Nu mažyti, einam, reikia, einam. Mums reikia susipirkti visas prekes. Ir ten dar kitus kerpa šuniukus. Taip, taip. Ir kitus kerpa. O, tai pamatys, žinoju, šuniukus. Čia einam į kiką, matai? Čia yra ir veterinarija, ir kirpykla. Einam. Kur kirpykla? Kirpykla pačiam gale bus. Aha, bet pirma mes jam palapą imsim. Va, pirmiausia, mes turim pamatuoti jam kombinezono dydį. Jėzau, kaip bijo. Pažiūrėk, kaip dreba. Jėtau, kaip dreba, mano mažytis. Taip, mums reikės išmatuoti kombinezono dydį. Reikia. Rikuti, nebijok. Žiūrėk, nežinau, kur pasikavoti. Reikia. Aš naučiu, kad čia biški per mažiukas. Einam paklausim per pavėjas. O kaip mums žinoti, kokio dydžio? Čia jam ir būtų jam? Žiūrėk, kaip dreba. Rikuti, nebijok. Aš šuniukus savo turiu Ela, tai jums siūlyčiau matuoti Emą. Tai gerai. Nes Emas gali būti per ilgas. A, gerai, tai gal čia kur nors. Galim džiau matuoti iš karto. O kaip? Nežinau net kaip, nu žiūrėk, pamatuos. Pamatuosim tau iki kombinezoną. Vieną kojytę. Antrą kojytę. Jis tu būna kaip tikras lėliukas, o ne rokai. Išsilaikyčiau. Nes mums svarbu, kad kailis išsilaikytų švarus. Pilvas pilnai bus uždengtas šilta. O sisioti galės, ne? Ten... Sisioti, žinoma. Ir kakoti. Ir sisioti, ir kakoti, tikrai netrūdys. Labai lengvai tada paėmat. Opa, ir iki šatgalinės vaikus. Nieko daugiau nereikia. Aha. Va, palaukit. Tai čia koks dydis skaitosi? Čia yra Emas. Emas. Tai dabar vadinasi, visi Emai jam tiktų. Ar truputį, kiekvieno gamintojo truputį skiriasi dydžiai, bet jūs dabar čia yra, Emas yra 30, Emas yra 25 cm. Tai jums reikėtų orientuotis arba Emas, arba 25 cm. Aha, arba 25 cm. Gerai, tai mes dabar jėtų truputį. Parodi, koks tu esi. Jo, reikia. Žiūrėk, kaip bijo. Net atsigulė, truputį. Reikia, mano mažytė. Nebijok tu šitai. Sakyk, nu ir stresinat jūs mane. Nu, gerai, tai eisim dabar mes žiūrėti, tada kombinezono tave vedam kirpti. Gerai reikia? Irgi, galite šitų pasižiūrėti modeliuką. Aha. O turit tokių juokingų pandų, kur kaip priekis rankos atrodo, kaip rankyti? Yra tokie, ne ką. Einam žiūrėt, kur čia yra juokingi. Yra tokie. Ai, yra triušiukas. Bet va, aš turėjau menyvą kaip rankas. Yra elniukas. Elnis yra? Taip. Aha. Elniukai yra. Aha. Kad kaip rankytės, kad gautus iš pat pradžio. Šitie yra irgi kaip rankytės. Aha. Tada atskirai yra kostimėliai papuošti, bet tada jau kaip tu parinkti irgi dydį atskirai. Nes čia... O kalėdinė turit va tokį? Oi, atsiprašau. Viskas gerai. Va tokį tada turėtume. Tok, jūsų dydžio, ne? Aha. Va, Ema. Aha, greičiausiai kalėdum. Tai yra dar kalakį kalėdą. Bet irgi, ta prasme, tik įmanomas rankytės. Supratau, ne, va šitą teičiau, nes šitą pasiimsim. Jam nupirkom. Jo, mes tą paėmėm, va šitą įmam. Laikyk, tu davai nešiosi. Rokai, kaip manai dėl gulto, va toks va gultas. Aha. Reikiai būtų fainas. Jo. Aš irgi manau. Šitų kažkaip. Ne, va šitų labai noriu. Mažytis? Mamytė. Ką saulyti? Aš išprotėsiu dabar ir būdelės reikia. Bet kažkaip jis nelabai būdeliai nori. Jis nori visus matyti. Norėčiau, kad būtų būdelė. Ne būdelė, o gal jūra? O gal va to? Gal to? Gal. Gal šitas? Ne? Ponas.
Ну, в машине может как бы ехать, если ты все взял, как в машине. Угу. Как и скиное? 30. 3-5. Гал токи пасиемо? Ну, šitas irgi labai gražus. Jėtau. Žinokit, kiek mums dabar visko reikia išsirinkti šuniukui pradžiai, nerealiai. Nu, tai buvo ne gyvūno. Gerai, paimsim. O Jėzau. O Jėzau. Nenoriu aš, kad taip cyptų. Tėtis sako, jei man taip cyps, ne, taip nebus. Mums reikia mažai cypiančių žaislų. Kas čia? Čia yra, jaučiu, katytėm, katinukam. Jo, čia viskas katinukam. O mums reikia šuniukam. Taip, Rokai, gertuvė, ateik, pažiūrėsim. O kas čia? Ai, tai pampersai. Tai nagarazovai pampersai, da? Jo, čia daugkartiniai pampersai. Kad šuniukas nežymėtų teritoriją, aš galvoju, kad vieną reikėtų pasiimti. Nu va, einam dabar, žinot, ką man reikia? Šertuvės, gertuvės. Va. Va, aš laukiau šito. Žinokit, šitas yra nerealus daiktas. Matot? Jisai yra skirtas šuniukam gerti, kad jų ūsai nešlaptų. Ir iš karto čia yra maistelį įdėti. Ir aš imu pagaliau mėlinę, nes pas mus kas? Pas mus Rikis berniukas, todėl mes imam mėlinę. Gal kažką tokio? Žiūrėk, uodega. A, va, gal tokį paimam. Girdi kaip ara. Girdi ką aras daro. Taip. Jo, papuga. Va, šitos aš noriu. Va šito noriu. Tuo eisim, pakviesim padavė. Znaš, to man reikia surasti kanopos, jaučio kanopos, kad baltiems šuniukam valgyti. Aha. Tuoj paklausim, ar šitą mums galima. Taip, mums reikia... Mes turim su žuvim? O su kokia žuvim mes turim? Vat su šita žalia. Ai, tiksliai, Rokai, gerai. Tai mums reikia dar pasiimti kitokių. Eisim, paklausim, ką patars mums mažam šuniukui. Taip, mums reikia tada maistelio, mes turime dabar va šitą, va vieną ir jau baiginėjam. Tai mažam šuniukui, tai kurį, ką dabar reikėtų imti? Šiaip siūlyčiau nekaitalioti maistelio, geriau yra, kadangi popas esu šuniukas, tai jam geriau yra, kad nėra daug patyti. Nu, tai aš žinau, aš noriu iš šito, bet tik tai skonį gal kitokį. Tik žuvis yra mažiam. Ai, tik žuvis, ne? O kuo skiriasi šita žuvis? Šuniukas, čia yra smulki granulė šuniukam iki 10 kg sveriantiems. Čia yra universali granulė, tai yra didesnės esės šuniukas. A. Tai bus saugia šuniukas, galima paivairinį naudoti jau ir jam. Ne tik žuvis. A, tai jisai tik tai šita žuvytė. Tai šitas, jo. Gerai, tai imam žuvytę. Porą tada. Vabiriu. Gerai. Toliau. Neturėlį jaučio odą. Šitie mažiukai baltiem galima, ne? O tada turit jaučio kanopų? Ką greušti jisai gali labai ilgai ir nesitepliuoti? Nu, gal gerai jam greušti, labai gerai. Arba kas patinka labai tie mažiukam, tai jis. Jo, mes tokius turim, bet jis taip pūsus išsitepliuoja. Bet pasiimkim ir knysliukų. Nu, gerai, va šitą imam. Negalima baltiem šuniukam. Ir dar buvo jaučių kažkaip tai ne kaulai, sausgyslės kažkokios susuktos. Aha, va šitie irgi galima mažiem, ar ne? Tai gerai. Tai šitą ir tą musliuką. Taip, tada ko mums reikia? Skaniukų va. Baltos rūšies, dar pakeliam šuniukam, tai antienos kutinėlės. Gerai. Trišausytės su antieną. Kur mažiuliukai, kur aš dresuoti galėčiau. Mažiais kasniukai, tada yra triušieno širdelių gabaliukai. Va. Čia jau yra ilgesniam pažiūrėjimui. Arba antienos tą kutinėlę pasiskirkinti gabaliukai. Jo, gerai, nes mums dresavimui reikėtų. Difuzerį norim.
nebeturi to iš tamsaus, ką turit. Vienintelis likęs vienas šitas. Ir kuris yra liejukas? Jo, dabar vieną noriu tokio, kuris dabar yra cinamonas. O kitą noriu to, kuris kosuliai, čiauduliai, kada nuo infekcijos, kad saugoti. Kitas yra konkrečiai nuo šmindžių kosti. Bet jis ir žmonių, ar ne, saugo? Dėl kvapo galiu parodyti. O ką sakė kopaiba, kas čia apie? Jisai konkrečiai žmonėm, tai va irgi nuo peršalimo ligų, gerklės skausmo, konkrečiai grinai naudoja, kad prasme, iš vidaus. Tai o šitas netinka tam difuzeriui? Galit, bet jo kvapas šiek tiek kitoks. O dantim, kad iš burnos skaniai kvepėtų? Konkrečiai jauniem šuniukam eina va šitas. Arba jau eina valymui, yra gelis su šepetuku, yra šepetukai ant piršto malinami. O ką geriau dabar daryti pradžiai? Šiaip realiai, pradžiai geriausiai, aišku, skystis vis tiek, mes nepadėsim, tos, jeigu turit išmokyti valyti dantus. Urinę off dar. Jau didesnį dabar imam. Gerai. Šitas. Atsirado kaukės. Nu, vat šitos kaukės, tik aš juodą, matai, žiūrėt, pas pardavėja, vat tą, vat mergaitę, pažiūrėt. Matai, jinai su juoda kaukė. O tokių juodų nebeturit? Čia nebeturit, kokių jėdžių, čia. Ten nematau, kai ne, nebabus. Va šitos va. Pažiūrėkit, kokios kaukės. Tie, kas turi gyvūnėlius, mylėtojams, vaikam. Kaip fainiai. Matot, yra visokiausių spalvų pasirinkimo. Kada eisim pažiūrėti? O žiūrėkit, va juoda, juoda, eisi savo. Rokui juoda labiausiai patinka, va. Tai va šitą gal tada renkamės. Ane? Ja, buvo, tai būtų kažko. Ką? Bet ar ne per, kak tu dumas, ne per mažiuk, gerai? Šitą. Dar žinot, ką reikia mėtai paimti dovanų močiutį. Ir dar katinukui, kuris kastruotas, kad kailis, neslinktų, maistas. Maistuko. Padovanosim. Kaip yra vienai, va, ilgo plauko, kokiems skirtas sterilizuotam. Nu, pas jie, jinai žino, tas ilgo plauko, bet jis yra subalansuotas, plus plauko būklį gerinti. Aha. Tai jis ir kad skrandi plaukutį šiek tiek pravalgęs, ką mes įpausia, ir plus, aišku, papagome gausime dėdurį. Gerai. Gerai, ačiū. Arba kiek visko mes šuniukui turim. Tai einam, tada gal susinešam viską į mašiną, ne, ir po to tada ateinam, pasiimsim rykio. Gerai. Gerai, ačiū labai. Tuo ir grįšim dar. Fainė, ne? Pažiūrėkit, kiek visko prisipirkom. Čia mūsų šuniukui kiek visko reikia. Ir viskas tik dėl šuniuko. Aš šokė. Mes dabar turim mamai šopingo dabar nebereikia. Man aš dabar visus šopingus darau tik dėl rykio. Oi, kaip čia rykiai turėtų patikti, aš tikiuosi. Iškart dedi į priekį, kad galėtų sėdėti, ne? Niu, einam namo rykį, einam namo rykutis, eis namo rykis. Kas čia? Skanumynas rykiui. Oi, čia bus jam skanu. Tiek mes visko prisipirkom, reiktų savo. Riki, mes tau kostiumą nupirkom naują. Pažiūrėk. Eisim jo rytratintis į lauką, žiūrėk, tėtis tau kostiumą. Tu dar, Riki, nežinai, kas čia laukia tavęs. Ai, Rikis bus su kostiumu. Ką? Eis Rikis apsirengęs į lauką? Šiandien? Ne, ne šiandien. Tu gražu, mėly, tu mano, po kirpyklas, tu pats gražiausias šuniukas pasaulyje. Žiūrėk, kaip mažus vaikus reikia aprengti. Galvoja, kas čia vyksta? Po to Rikis gaus kaniuką už viską. Ir Rikis žinos, kad šitas kostiumas, tai reiškia, Rikis kur eina?
į lauką. Duoda skaniuką. Jo. Kaip ir didelis. Nu, pažiūrėkit, ką mes turim čia. Nu, super, super stiliova. Ką reikia, mes turim super stiliovą šuniuką. Palauk, o kas čia, o kur tau kakuoti? Uodega, na va, uodega reikia ištraukti, kaip jisai be uodegos. Palauk. Čia kažkaip va šitas gal, ai čia kapišonai. Matai, mes dar nemokam. Reikia. Jisai kakuoja pakėlęs uodegą kažkaip tai. Reikia, einam. Nori skaniuko? Nori reikia skaniuką? Nu tai aišku, nepripratęs, žiūrėk, nori reikia skaniuko. Nu. Te. Skaniukas. Žark. Reikėtų parduotuvėj matuotis. O Jėzus Marija, kaip jis eina. Žodžiu, šitą kostiumėlį jaučiu gal pakeisim, nes arba mes nežinom, ką daryti, arba jisai dar per didelis jam. Ir man atrodo, jam sunku vaikščioti ir bus sunku. Kaip jam patinka ir pudelė šita, ir skaniukai, saky, gyvenimas rojus. Mane galima dažniau vesti ir apsipirkti, ir apsikirpti. Va šitas dalykėlis tai yra nerealus. Nuo šuniukų jai pasisiojo, papurškėt, išvalot, papurškėt ir jokio kvapo ir jis toj vietoj nebedaro. Reiktų savo žinokit, koks dalyks. Futerį tai pirmiausia įsipilam vandens. Dabar įsilašinsim lašiukų. Šiuo, kaip skaniai kvepia. Žiūrėkit, ir dar šviesas galima keisti. Tai dabar čia tokia žalioji terapija. Tau jau iš karto. Čia kanopos, čia neišlipsiu. Va kaip atrodo kanopa. Einam, reikia kanopo. Nori, reikia kanopo. Va šitą tu tėčių šlepetės negali griaužti, o šitą gali, be problemų. Tėčių šlepetė mes pasiimam. Nu, dabar bus kanopai iš šakės, ne reikia. Jau matau, koks šakės jai bus.